skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Sveiki, krepšinio gerbėjai, jūsų ekranuose Pasvalio pieno žvaigždžių arena, joje netrukus prasidės Lietuvos krepšinio lygos čempionato rungtynės tarp vietos pieno žvaigždžių ir Kėdainių Nevėžio. Pieno žvaigždė šiuo metu užima šeštąją vietą turnyro lentelėje. Gedimino Petrausko auklėtiniai yra iškovoję 9 pergalės ir patyrė 16 pralaimėjimų, dabar, kaip tik matote, turnyro lentelėje Nevėžis prieš paskutinis 9. Kėdainių komandos sąskaitoje yra 6 pergalės. Komandos tarpusavėje šį sezoną susitiks 3 kartą. Pirmose dviejose akistatose stipresni buvo Pasvalio krepšininkai. Jie Kėdainiuose varžovus įveikė 73-68, beje, tada Pasvalio klubui dar vadovavo vyriausias treneris Rimantas Grigas. Pieno žvaigždžių sudėtis, na ir išretėjus yra Pasvalio komanda, dėl traumų nežais du svarbus krepšininkai, yra legionierius Šoši iš Kosovo, taip pat ir komandos kapitonas Babrauskas Šoši gydosi nugaros traumą, Babrauskui buvo plyšęs rankos raumuo. Na ir jie abu galbūt jau kitą savaitę grįš į rikiuotę. Nevėžio sudėtis, visi krepšininkai rungtyniaus, visi sveiki, bet dabar Nevėžio komandoje yra tik 11 žaidėjų. Artūras Šukys, Rytis Sabas, Aurimas Borusas yra šio mačo teisėjai. Pastaruoju metu abi ekipos nelabai sėkmingai žaidžia LKL pirminybėse. Pieno žvaigždės patyrė 2 pralaimėjimus iš eilės. Išvykoje triuškinamai 21 taško skirtumų nusileido Šiauliams ir Panevėžyje 85-95 turėjo pripažinti Lietkabelio pranašumą. Nevėžis pralaimėjo 4 sykius iš eilės. Lietuvos rytoj Lietkabeliui Neptūnui ir Žalgiriui. Buvo labai atkaklios kovos, 73-79. Sai neseniai Kėdainiškiai savo aikštėje, kurį laiką triuškinamai atsilikinėjo nuo žalgiriečių, tačiau paskui pakeitė gynybos sistemą, pradėjo ginti aikštę. Tai matote Nevėžio starto penketą. Na ir ketvirtojo kėlinio antroje pusėje jau beveik buvo pasivyję varžovus Nevėžio krepšininkai ir vis dėlto Žalgiris išplėšė sunkią pergalę. Taigi prasidėjo mačas. Svečių ataka nesėkminga. Nepataikė Gintautas Matulis. Na, starto penkete ir Justas Tamulis, penktasis numeris, beje buvęs Pasvalio pieno žvaigždžių žaidėjas. Tik dabar atakuoja Justas Tamulis ir pelno 3 taškus. Na, pieno žvaigždės neseniai Šiauliuose atsirevanšavo šiauliečiams Baltijos krepšinio lygos čempionato pusfinalio pirmosiose rungtynėse. Įveikė šiauliečius pasvaliečiai 7 taškais. Nerezultatyvi buvo šeimininkų ataka. Ir čia apsigina Nikita Balašovas prieš Giedrių Staniulį. Giedrius Staniulis neseniai papildė Nevėžio komanda.
Jam tik kol trečiosios rungtynės žaidė iki tol Prancūzijos trečioje lygoje. Stamulis buvo jau praradęs kamuolio kontrolę. Matulis perdavimas po krepšiu ir du taškai, kuriuos pelno Aleksandras Zacharovas irgi ką tik prisijungęs prie Nevėžio komandos. Legionierius iš Rusijos turi gana taiklę ranką, bet per pirmosius du mačius labai nekrito. Jam tritaškai pataikė tik 3 iš 14, taigi per dvejas rungtynes šis krepšininkas atakavo net 14 kartų iš toli. Atėjo iš žemutinio Naugardo Nižni Novgorod ekipos, puikiai dalyjasi kamuoliu kėdainiškiai. Matulio taškai iš pokrepšio 5-0 ir Gediminas Petrauskas iškart prašo 7-0. Petrauskas iškart prašo minutės pertraukėlės. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Brandus, tirštas, sodraus skonio. O šis švelnus, lengvas, su gaivia rūgštele. Dvaro kefyras. Skaniausia renkatės jūs. Grįžtame į Pasvalį, čia kiek netikėtai prasidėjo rungtynės, atrodo mačo pabaiga, mačo pradžia pramiegoja aikštės šeimininkai, jie jau atsilieka 0-7. Be Lietuvos krepšinio lygoje rezultatyviau žaidžia pieno žvaigždės nei Nevėžis, pasvaliečiai pelno 81 tašką, Nevėžis beveik po 76. Na, Pasvalio pieno žvaigždės. Čia Balašovas po krepšiu. Lisevičius braunasi pro galinę liniją ir Staniuliai pražanga. Gip pieno žvaigždžių. Achilo kulnas atkovoti kamuoliai. Komanda paskutinė šioje statistikos kategorijoje. Taip pat ir pagal tritaškių taiklumą. Paskutinėje 10 pozicijoje yra Gedivino Petrausko auklėtiniai, Maniga nepataikė ir Balašovas kartoja kamuolį kaip pirmieji pieno žvaigždžių taškai šiandien. Margiris Normantas su kamuoliu, perdavimas Zacharovui, Deina Staniulis statyti užtvaras, 2 prieš 2 žaidžia svečiai. Matulis meta, bet prieš tai nuo idėjo Artūro Šukio švilpukas, pražanga polime. Beje, Nevėžio krepšininkai ilgai LKL čempionate pirmavo pagal tritaškių taiklumą. Dabar juos nesmarkė aplenkė Vilniaus Lietuvos rytas, bet ir iš toli labai solidžiai atakuoja. Ramūno Cvirkos auklėtiniai beveik 41% taiklumo. Tiesa, Nevėžio žaidėjai itin prastai meta dvitaškius. Čia yra šioje srityje paskutiniai lygoje. Taiklumas tik 47%. Hjūzas su kamuoliu. Lisevičius atgal Hjūzui. Kas neblogai ginasi Nevėžis. Hjūzas veržiasi su trukdėjam Staniulis. Matulis Staniuliui. Balašovas neleido mesti varžovui. Ir Marginis Normantas per trumpas metimas. Na, Normantui neblogai sekasi atakuoti iš toli Kėdainių Nevėžio ekipoje, o taiklumas iki šio mačo buvo 44%, bet dvitaškai Margeriui nekrenta. Pataiko 30% metimų iš dviejų taškų zonos ir kiek netikėtai labai prastai meta baudas šis Vilniaus Lietuvos ryto Nevėžiui paskolintas žaidėjas. Taiklumas 48%, atlieka tik po 1,7 perdavimo pelno po 7 taškus. Balašovas bandė perimti Normanto globą, prasižengė pieno žvaigždžių aukštaugis.
Na, kokas Bobrovas, liekant atsarginių žaidėjų suolo, pieno žvaigždžių lyderis, galbūt tai yra Gedimino Petrausko toks sumanimas, ir Margeris Normantas siveržės vados aikštelė, atsispyręs vieną koją, siunčia kamuolį į krepšį. 9-2, pirmauja Nevėžis, štai tokia rungtynių pradžia. Ausiais atsidengia po krepšiu, savo laikis perdavimas Latvijai ir komanda skiria 5 taškai. Nevėžis neseniai prarado Valerijų Lichodėjų, oi, koks netaiklus Aleksandro Zafarovo metimas. Beje, šį krepšininką yra treniravęs Ramūnas Cvirka, Maskvos srities Chimku klubo jaunimo ekipoje. Tada beje, Ramūną Cvirką į Pamaskvį pasikvietė Rimas Kurtinaitis, kai jis buvo Chimku pagrindinės komandos vyriausiasis treneris. Manigavo Lisevičiui. Perdavimas Balašovui. Netaikliai kova dėl kamuolio. Zacharovas pirmasis prie jo. Maniga tik 28% tritaškių realizuoja LKL čempionate. Bet atlieka beveik po 5 rezultatyvus perdavimus, pelno po 11 taškų. Ausiais įveikė Giedriaus tunelio gynybą. Ir 6-9. Taigi nebeliko Valerijaus Lichodėjaus. Čia Staniulis klysta, Nevėžio gretose. Per nuo kranto iki kranto. Ir keista, kad Zacharovas tai pasyviai gynėsi, net nebandė stabdyti varžovo. Aplenkė Jelisevičius bėgdamas su kamuliu, lietai grįžo į gynybą Rusas ir dabar jau Ramūnas Cvirka prašo minutės per traukelės. Ar skanu? Toks skanus, kad trūksta žodžių. Daumantų majonezas exclusive. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. 6-0 Sportovo aikštės šeimininkai sumažino atsilikimą iki vieno taško. Beje, pieno žvaigždžių jau trečiadienį laukia atsakomasis Baltijos krepšinio lygos čempionato pusfinalio mūšys su Šiauliais. Priminsiu, pirmasis rungtynės 7 taškais laimėjo pasvaliečiai. Nors tada ketvirtajame kelinyje net 16 taškų pranašumą turėjo pieno žvaigždės prieš Šiaulius. Bandė paspausti varžovus pieno žvaigždžių krepšininkai. Dinas Varnas aikštėje. Zacharovas. Ir verždamasis arčiau krepšio, kairė ranka Maniga prilaikė legionierius iš Rusijos. Jam 24 metai, ūgis 2 metrai 2 centimetrai. Prieš tai žaidė Rusijos, sakiau, Nižnij Novgorodo klube žaidė, po to rungtyniavo Irkutsko komandoje, kuri žaidė Rusijos antroje pagal pajėgumą lygoje. Ten buvo vienas komandos lyderių, o Nižnij Novgorod ekipoje VTB vieningoje lygoje anksčiau mesdavo vidutiniškai po 4 taškus Zacharovas. Bobrovas jau aikštėje ir čia klysta Hjusas, gražindamas kamuolį iš užribio. Ir stogas, Bobrovo stogas Margeriui Normantui.
Žaibiškas atsakymas ir Martynas Varnas iš viršaus. 8-0 pieno žvaigždžių laimėta atkarpa. Kamuolys. Zacharovas šokdino Lisevičių, nepataiko, pats Rusas ima kamuolį. Suaktyvino, labai suaktyvino gynybą šeimininkai. Zacharovas, koks nesamoningas metimas, turbūt galima apibūdinti taip. Šią ataką dar buvo likusios, na, maždaug 2 sekundės atakai, galėjo Rusas pabandyti ir veržtis. Sedekerskis taškai ir Trevono Hjuzo pražanga. Aš asmeniškai tikėjausi, jog Sedekerskis kiek sėkmingiau žais Nevėžio ekipoje. Žaidžia 11-asias rungtynės, pelno po 8 ir 6 dešimtasias taško, atkovoja po 3 ir 8 dešimtasias kamulio, renka po 11 naudingumo balų. Krepšininkas, kuris yra ragavęs ir Eurolygos varžybų duonos, oliau priklauso Vitorijos klubui. Šis polės 10-12, 3-40 iki pirmojo kelnio pabaigos. Ir pražanga puolant. Kaip sakiau, abejas iki šiol tarpusavio rungtynės laimėjo pieno žvaigždės. Ir nekalbėjau apie antrąjį mačą į namie. Pasvalio klubas laimėjo 82-75, bet ten vyko labai atkakli kova. Nevėžio krepšininkai pasivijo varžovus, nors pastarieji turėjo 22 taškų persvarą toje dvikovoje. Maldūnas. Jo, pusiau kablys netikslus, dar kartą Gabrielius Maldūnas ir vėl prameta Nevėžio aukšto ūgis. Hjuzas prie jo Medfordas. Hjuzas veržiasi ir čia krepšio ir priverčia prasižengti Gabrielių Maldūną. Beje, šiandien Lietuvos krepšinio lygoje Žalgiris priims Šiaulius, o Lietkabelis žais su Utenos Juventus klubu. Rytoj Lietuvos rytas savo aikštėje susikaus vėjas su Klaipėdos Neptūnu. Hjuzas meta baudas. Baudasis meta šį sezoną užtikrintai 79% taiklumu, renka po 12 taškų, atlieka po 4,5 rezultatyvaus perdavimo. Amerikietis Vaidotas Volkus žengia į aikštę ir keičia tikrai nekaip pasirodžiusi Aleksandrą Zacharovą. Stamulis. Sedekerskis. Prieš jį dvigubinama gynyba ir klysta Tadas Lekūnas. Hjuzas meta tritaškį greitoje atakoje pro šalį. Hjuzas nėra tikrai puikus snaiperis. Esteris Medfordas. Perdėjimas Maldūnui. Volkus. Braunasi prie krepšio ir kamuolys vos neįkrenta į pražangą Česlavui Bobrovui. Rezultatyviausiam pieno žvaigždžių žaidėjui LKL čempionate. Bobrovas pelno po 14 taškų ir atkovoja po 6 kamuolius. 2 taškius meta net 67% taiklumu. Ir renka 17,6 naudingumo balo, vienas naudingiausių žaidėjų visoje Lietuvos krepšinio lygoje yra šis ukrainietis. Čiau šiandien nusprendė jo į starto penketą neleisti. Vienas Petrauskas, Volkus prameta, kova dėl kamulio. Ir taip Hjuzas išmuša kamulį
Lesteriui Medfordui. Dabar Medfordas yra rezultatyviausias Nevėžio komandoje. LKL meta po 12.30 taško. Tai rezultatyvių perdavimų atlieka mažokai po 2.80. Vudardas Medfordui. Vardas Volkui ir blokuotas metimas ir žingsniai. Na, Volkas galėjo išleisti kamuolį, su kamuoliu nusileido, tai aišku yra pažeistos taisyklės. Presingas visoje aikštėje, gana lengvai tą spaudimą įveikia. Vienas žvaigždės, Lekūnas, viduoda Fiuzui. Varnas. Gera Sedekerskio gynyba. Ausiai sklysta Latvijas. Tai kokia graži ataka ir ją dviem taškais iš pokrepšio baigia Tadas Sedekerskis. 15-12 Nevėžio naudai. Lekūnas meto, taip akivaizdi Volkaus pražanga. Tomas Lekūnas mes tris baudas. Tiesa, Lekūnas prastokai meta baudas, taigi nemenka tikimybė, kad bent vieną baudą prames. Vienas žvaigždžių puolėjas, nuo baudų metimų linijos jis atakuoja šį sezoną tik 58% taiklumu. Pro šalį meta galingai sudėtas pieno žvaigždžių žaidėjas. Jeigu pieno žvaigždės iškovotų pergalę, pagal laimėjimų skaičių pasivytų Šiaulių, šiandien yra nemaža tikimybė, kad Šiauliai pralaimės Žalgiriui. Tokiu atveju pieno žvaigždės Šiauliai turėtų po 10 pergalių, kiek netikėtai. Tai aukšta penktą vietą užima ir šiauliečiai, nors daug kas jiems prognozavo outsiderių vaidmenį šį sezoną. 10 pergalių yra iškovoję Tano Sireikos auklėdiniai, Sedekerskis 2 taškai. Tikrai neblogai rungtyniauja per pirmąjį kelinį Nevėžio polės. Didina skirtumą iki 4 taškų. Johansas Amaniga, Bobrovui Hjūzas. Lekūno užtvara Maniga, keičiasi ginamaisiais svečiai, Volkus lieka su greitesniu varžovu Maniga, Maniga braunasi prie krepšio ir blokas Večeslavui Bobrovui. Medfordas nepataiko pats, ima kamuolį, kaip jo netitvėrė nuo krepšio Trevonas Hjūzas. Štai gynybos klaida, Džeimsas Vudardas. Silošės atakuoja ir pataiko kairė rankis amerikietis. Dar 10 sekundžių lieka aikštėje šeimininkų atakai. Jie jau turi 6 taškų deficitą, vos 13 taškų. Tas yra pelnė Gedimino Petrausko auklėtinį. Hjūzas atakuoja ir pataiko paskutinę kėlinio sekundę. Taigi po pirmojų 10 minučių 19-15 pirmauja Nevėžis. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering, accelerating, reacting, it's all more intelligent. The new E-Class, we call it... Being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikų
vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Žvaigždės Kėdainių Nevėžį ir Tadas Sedekerskis jau pelnė 7 taškus. Jau labai prieartėjo prie savo apskritai rezultatyvumo vidurkio. Vidutiniškai per mačą LKL čempionate Tadas sužaidė puikų pirmąjį kelinį. 7-0-9-2 mačio pradžioje pirmavo Nevėžis, po to Pieno Žvaigždės kurį laiką perėmė iniciatyvą ir vis dėlto ar trapę persvarą turi. Kėdainių klubas, Kiuzas. Brovas į kitą kraštą, Maniga. Pirmas prie kamulio, Lesteris Medfordas. Volkus iki galo, prasibrovė pro Trevono Kiuzą, Nevėžio pulės. Na, persvara iki 6 taškų. Kūnas krašto taikliai. Na, pastarojų metu, ne, kai iškrito dėl traumų ir Šoši ir Babrauskas, neblogai žaidė ir Lekūnas, Tomas Galeckas, kai kurie kiti, tai Martynas Varnas, kurie mažiau rungtyniavo šį sezoną. Na, kas... Martynas Varnas LKL čempionate į Žalgirio atėjęs krepšininkas pelno vos po 4 taškus. Jo 3 taškių taiklumas labai prastas, 25%. Jis labai sunkiai adaptuojasi apskritai Pasvalio ekipoje Martynas Varnas. Na, pastaruoju metu keletą kartų sublizgėjo, čia jau trūksta stabilumo šiam jaunam žaidėjui. Medfordas naudojasi Maldūno užtvarą, metą po driblingo ir pataiko. Kėdainių Nevėžio mažylis, kurio ūgis tik 1,78 cm, vienas žemiausių LKL krepšininkų yra šis gynėjas. Lekūnas. Lekūnas nėra stabilus, labai geras metikas. Vos nesužingsniavo Medfordas, spėjo atlikti perdavimą Vudardui. Lekūnas ir pražanga Lesteriui Medfordui. Štai koks Maniga perdavimas kairė ranka. Jis yra dešinė rankis žaidėjas. Išbandymas Lekūnui. Vienas prašiausių baudų metikų jis yra Pasvalio komandoje. Ir vėl pro šalį. Labai reikalinga pergalė abiem komandoms. Nevėžis dar kalbėjau su vyriausiojo trenerio Ramūno Cvirkos asistentu Juodžiu. Tai jis teigė, jog komanda, aišku, pakovos dėl vietos atkrintamosiose varžybose. Tai aišku, minimalus tikslas neužimti paskutinės vietos. Viena pergalė mažiau turi Prienų Birštono Vytautas. Vudardas norėjo sugrūsti kamuolį su mėsomis iš viršaus. Nepavyko, neišdegė sumanimas. Na, bent galima pagirti už pastangą sužaisti labai gražiai amerikietį. 2 minutės prabėgo antrajame kelinėje. Lisevičius prameta. Jau Lisevičius neblogas metikas, bet šį sezoną 3 taškius meta vos 24% taiklumų. Iki šio mačio buvo pataikęs iš toli 8 kartus iš 33 bandymų.
Edfordas, Vudardas pabėgo nuo Hjūzo, neblogai ištampyta gynyba ir Vaidotas Valkus pataiko iš toli. Rekordinė Nevėžio persvara, 9 taškai. Česlovas Bobrovas. Pirmieji šiandien ukrainiečio taškai. Keičiasi ginamaisiai šeimininkai. Bobrovas lieka prieš Džeimsą Vudardą. Daug klaidinamų įdėsių ir ant jų nepasimauna ukrainietis Tadas Edekerskis. Šiandien Nevėžio puolimo lyderis, jau 10-asis jo taškas. Ir pirmą kartą dviženklė persvara. 29-19 priekyje Kėdainiškiai. Bobrovų įmestas kamuolys. Griūna Maldūnas. Susidūrė su ukrainiečiu. Bobrovas turi daugiau fizinės jėgos. Vudardas. Galimybė buvo nebloga. Reikėjo tik pataikyti. Jūsas rado, kokį reikia atlikti derinį. Lekūnas Maniga. Brovas Lekūnui per silpnas, netiklus perdamas. Reikėjo kiek šiau stipriau pasiūsti kamulį. Beje, tiek pat 9 pergalės, kaip ir pieno žvaigždės, turi Utenos Juventus, uteniškiai žengė 7, taigi jeigu pralaimėtų, pieno žvaigždės gali kristi ir 7 vietą, o čia minutės pertraukėlė Pasvalyje. Tris kartus daugiau pieno, tris kartus daugiau baltymų. Pieno žvaigždžių graikiškas jogurtas. Bichy Classic tyras, išgrynintas sidabru. Įsigykite premium plovimą ir su Extra Club kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Netrukus baigsis minutės per traukėlę. Nevėžis turi 8 taškų persvarą. Prieš šį mačą lažybų bendrovės, tarp jų ir BetSafe. Favoritų vadino ir laikė Pasvalio pieno žvaigždės. Svaliečiai žaidžia savo žiūrovo akivaizdoje. Kaip sakiau, Juventus turi tiek pat 9 pergalės kaip ir pieno žvaigždės. Šalia yra Dzūkija, kuri neseniai sensacingai sutriuškino Panevėžio Lietkabelį. Lietuvos klubo sąskaitoje 8 pergalės. Pažanga, Tadas Edekerskis toliau kelia labai daug galvos skausmo varžovams. Ketvirtoji komandinė pieno žvaigždžių pražanga, o Nevėžis šiame kelinėje yra prasižengęs tik vieną kartą. Jis Edekerskis mes baudas. Baudas silpnokai meta 65% taiklumu. Tado tritaškių pataikymas buvo labai geras, šio mačio 53%, taip pat ir dvitaškių 63%. Dvidešimt vienas, 31, 4,5 minutės sužaistos
Antrajame kelinyje. Bobrovas, aišku, gali nusistumti Maldūną. Čia prameta ukrainietis. Buvo palikta jam ir dvi, žaisti vienas prieš vieną. Na, toks susidaro įspūdis, lyg negaluodama žaidžia šiandien Česlavas Bobrovas. Na, gal dar įsibėgės, laiko dar labai daug. Normantas kišo kamuolį Maldūnui, koja nutrauktas perdavimas, toliau kamuolį kontroliuos svečiai. Nikita Balašovas aikštėje keičia Tomą Lekūną. Ir dabar du bokštai pieno žaidžių ekipoje ir Bobrovas ir Balašovas. Normantas nepataikė, vėl labai netikslus metimas, greita kontrataka. Balašovas dar kartą ima kamuolį, dar apsidairė. Ir Margiriui Normantui pražanga. Nenori Margiris sutikti su teisėjo sprendimu, Artūras Šukys savo pražangą. Sparčiai tobulėjantis, labai arbitras, jau teisėjaujantis ir Eurolygoje. Labai jau menkas kontaktas, na, Normantui nereikėjo čia kviesti varžovo. Nepataiko rusas. Kamuolys atitenka Nevėžiui, vėl Zacharovas aikštėje. Yra rusas pelnęs 2 taškus. Dekerskis jau 12. Medfordas nesusikalba tarpusavėje šeimininkai. Laisvas atliko metimą amerikietis, nepataikė. Zacharovas ima kamuolį. Balašovas liko prieš Medfordą. Ir apsiginė Nevėžio vidurio polės. Tai yra pieno žvaigždžių vidurio polės. Na, Maniga labai nekrenta jam tritaškai šį sezoną. Zacharovas pro šalį. Rusas turi gana taiklę ranką, tai kalbėjo Ramūnas Svirka, bet kol kas jo taikiklis nusimušęs. Žaidžia trečiasias rungtynės LKL čempionate. Valerijus Lichodėjus bei išvyko į Italijos elitinę lygą, Capo d'Orlando klubą, kuriame žaidžia Arnoldas Kolboka. Ir čia dabar ūgio persvara turi aikštėje šeimininkai, nes aikštėje ir Balašovas, ir Bobrovas. Čia kartoja medimo Česlavas Bobrovas ir 25-31. Žanga polime, griebėsi už galvos, abu Nevėžio treneriai. Kamuolys atitenka aikštės šeimininkams. Ramūnas Svirka toliau ginčiasi su teisėjų. ...3.28 iki ilgosios pertraukos. Tai pieno žvaigždės užima... Čia! Hiuzo pakabintas kamuolys Bobrovui. Įspūdingas dėjimas, visiškai subirėjusi Nevėžio gynybą. Bobrovas buvo paliktas vienu į vienas po krepšiu ir Ramūno Cvirkos minutės per traukėlę. Įsigykite premium plovimą ir su Extra Club kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza – taikliausias pasirinkimas. Litagra – platus prekybos tinklas visoje Lietuvoje. Litagra oficialus atstovas Lietuvoje daugelio pasaulyje žinomų prekinių ženklų, skirtų žemės ūkiui. Litagra – patikimas jūsų partneris. Pieno žvaigždės spurtavo, perėmė iniciatyvą ir
atsilieka tik 4 taškais. Gedimino Petrausko auklėtiniai, lieka 3 minutės 13 sekundžių iki antrojo kėlinio pabaigos. Nevėžys jau buvo įgyjęs šiandien ir dvi ženklį pranašumą. Ramūnas Cvirka kaip emocingai matome aiškina savo auklėtiniams. Priminsiu, Nevėžys šį sezoną bando pirmą kartą įveikti Pasvalio klubą. Nevėžio komandoje šį sezoną beje labai daug pasikeitimų įvyko. Klubas nėra labai turtingas, na ir taip pasirašomi kontraktai, kad kurie krepšininkai turi galimybę išvykti, jei kita komanda pasiūlo pelningesnę sutartį. Jau neliko ir Valerijaus Lichodėjaus, Malkolmo Granto, Vladislavo Kūreniuko, Richardo Kuksiko. Na ir Nevėžiai nebereikėjo Roberto Stumbrio, Karlio Apsičio, dviejų Latvijų paslaigų, nebeliko ir Antano Bertašiaus ir Ryčio Juknevičiaus. Taigi net 8 žaidėjai šį sezoną paliko Nevėžio komandą. Aišku, atėjo ir naujų. Lesteris Medfordas mina šoninę liniją. Pieno žvaigždžių komandoje neliko 6 žaidėjų. Žukanenkos, Šono Hilo, Raino Haro, Juliaus Kazakausko, Raino Andersono. Ir 5 žaidėjų vyriausio trenerio Rimanto Grigo. Kulis, Tafiuzas, toks atsainus, perdavimas. Staniulis, užspaustas prie galinės linijos, klysta, polės. Čia pražanga. Matulis nutraukė perdavimą. Ne tik 3 komandinė Nevėžio pražanga. 4 komandinė, baudos dar nemetamos. Jeigu Nevėžis iškovotų pergalę, tik vienu laimėjimu tada atsiliktų nuo 8 pozicijoje esančios Dzūkijos ir 2 pergalėmis atsiplėštų nuo Prienų Birštono Vytauto. Galecko paslėptas perdavimas gražuolis Bobrovui. Ir baigė pasivyti Pieno žvaigždės varžovus. Kai staptelėjo Nevėžis. Staniulis verždamasis pameta kamuolį. Na ir anksčiau Giedrius Staniulis yra rungtyniavęs Lietuvos krepšinio lygoje. Žaidės ir Panevėžio, Lietaus, Prienų ekipuose yra atstovavęs ir Pieno žvaigždėms. Giedrius Staniulis, dabar jis sodina ant suolo, greitai ir Ramūnas Cvirka. Yra žaidęs Vilniaus Perle. Iš Kauno kilęs Giedrius Staniulis. Jam jau 26 metai. Nevėžį persikėlė iš Prancūzijos 3 lygos. Olisevičiaus taškai lygų. Oi, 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 Lesteris Medfordas pataiko kamuolį savo į koją. Galeckas nepataiko iš pokrepšio. Na, Medfordas šiek tiek sutrukdė varžovai, jo klaidinamas judesys. Žuos techniškas metimos kairė ranka, na, reabilituojasi Nevėžio žaidėjas. Ir vėl išveda į priekį Kėdainių ekipą. 33-31. Mausiais. Bobrovas. Bandalami ir pataiko. Vyčioslavas Bobrovas persveria rezultatą. Nesitikėjo tokio jo akibrokšto varžovai. Netvardas prieš Bobrovą. Iš sunkios padėties metų amerikietis netaikliai. Zacharovas atkovoja kamuolį. Prieš daug žemesnį Galecką. Galeckui padėjo Balašovas.
Dekerskis netaikliai meta iš trijų taškų zonos ir prasižengia Gabrielius Maldūnas. Trečioji jo pražanga. Jis daugiausia pražangų surinkęs Nevėžio žaidėjas. Pasvalio ekipoje dar ne vienas krepšininkas nėra surinkęs trijų. Lieka beveik 40 sekundės kėlinio pabaigos. Na, kaip ir prognozavau, kad Bobrovas įsibėgės kaip reikiant. Nors nepasirodė Stavarto penkete, jau yra surinkęs 15 taškų. Jis apskritai rezultatyviausias žaidėjas aikštėje, beje. Kiti rezultatyviausi pieno žvaigždžių žaidėjai, net keturi krepšininkai yra surinkę vos po 4 taškus. Zacharovas pataiko. Lygina santykį. Dvidešimt sekundžių iki kelnio pabaigos. Iki finalinio antrojo kelnio švilpuko negali kamulio laikyti šeimininkai. Galeckas. Puikiai įkiša kamulį Bološovui ir iš viršaus. Labai trukinėja Nevėžio gynyba antrojo kelnio dalyje. Lesteris Medfordas paskutinę kelinio akimirką. Jis skraidina tolimą bombą į varžovų krepšį ir Nevėžis minimalių skirtumų laimė pirmąją mačo dalį 39-38. Dabar ilgoji pertrauka ir po jos mūsų laukia tikrai įdomus reginys čia Pasvalyje. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering, accelerating, reacting, it's all more intelligent. The new E-Class, we call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Po beveik 20 metų pertraukos šį sezoną dirbti į Lietuvą grįžo dar viena mūsų šalies legenda. Alytaus Dzūkijos trenerių štabą sustiprinęs Valdemaras Chomičius siejamas ne tik su auksinio Žalgirio laimėjimais prieš CSKA, bet ir pirmosiomis nepriklausomos Lietuvos nacionalinės rinktinės pergalėmis. 92-aisiais Barcelonos olimpinių žaidinių mažajame finale po susidūrimo su NVS polėjų Viktoru Berežnojumi Chomičiui rungtynės baigėsi greičiau. Pasipylė kraujas man. Ir treneriai turėjo mane pakeisti. Ir aš stebėjau paskutinės minutės nuo atsarginių suoliuko. Po to iš karto ne į rūbinę mane vedė, bet vedė mane į punktą, paguldė ant stalo ir darė mažą operaciją. Turėjo sustabdyti kraują ir turėjo susiūti mano žaizdą. Dėjo 6 kabės su kabino. Ir tuo momentu atėjo Landsbergis,
į kabinetą, uždengė vėliavą ant manęs, sakė, nepergyvenk, sako, nes kraują lieja už Lietuvą. To džiaugsmo pasakojimu tu niekaip negali atkartoti. Netgi nauji laimėjimai, kurie kažkada tai buvo, jų negali nei sulyginti. Man atrodo, daugelis šalių net nežinojo, kas yra Lietuva. Ir kada susitiko mūsų aikštelėje, tada klausė, netgi po varžybų, sako, o kaip ten ta? Ir vis paminėdavo Tarybų sąjungą vardą. Tai sakydom, taip, kažkada tai buvo Tarybų sąjunga, bet dabar sakom, yra, pažiūrėkite, užrašyta Lietuva. Ir taip, beveik po kiekvienų varžybų gatvėje, vis reikėdavo paaiškinti, ką reiškia Lietuva. Lietuvos krepšinio lygoje Valdemaras Chomičius debiutavo jau būdamas 36-erių. Kurį laiką dėl menisko traumos nerungtyniavęs žaidėjas, 96-aisiais sulaukė Plungės Olimpo vadovo Vito Klimo skambučio. Tiesa, Chomičius Plungėje buvo ne tik žaidėjas. Paskambino, sako, ar nenorėtum sužaisti keletos varžybų už Olimpo komandą. Sako, mes norim, kad tu atvažiuotum ne tik kaip žaidėjas, bet kad atvažiuotum kaip treneris. Profesionaliai buvo sunku surasti po tokių traumų komandą. Ir aš galvoju, reiktų grįžti į Lietuvą ir iš tikrųjų pradėti. Bet kada sužaidžiau tas varžybas, dar pajaučiau, kad aš galiu žaisti. Nu, ir aš taip nusprendžiau, kad sakiau, jeigu jūs manim pasitikėt, sakau, jūs patikėkit mano, sakau, būsiu ir treneris, ir žaidėjas. Reikėjo žaisti maksimaliai. Tai paimė minutę, reikia aiškinį, jau tada aiškinį kaip treneris, o ką tik žaidėjai su to žaidėju, jis ant tavęs kažką kalbėjo, tu anio jam sakėjai kažką, tai nu, toks gavosi gan pakankamai sunku. Iš atminties LKL legendai neišdilo ir fantastišką atmosferą rungtynėse sukurdavę Olimpo fanai. Aišku, ta salytė buvo maža, nu, bet žmonės dėl krepšinio buvo lygiai tokie patys išprotėję kaip ir kauniečiai. Ir buvo labai malonu prisidėti, kad tikrai visi norėjo, kad ta komanda eitų priekį. Ir aš manau, kad jie būdavo kaip ir tas nematomas dopingas toksai, kuris užveda tave iš vidaus, kuris užkūrė tavo varikliuką. Ir visi žaidėjai buvo pajungti prie to variklio, prie tos elektros srovės ir visi buvo užsitaisę geram darbui ir gerom varžymu. Suprastėjus Plungės klubo finansiniai padėčiai, Chomičius persikėlė žaisti į Marijampolę. Po sėkmingo sezono antroje lygoje su suvalkiečių klubu jis jau kitąmet grįžo į LKL. Beveik savaitė laiko likus iki čempionato. Mes įgijome teisę dalyvauti LKL. Tai mes tada surinkome visus žaidėjus, kurie buvo jau baigę sportuoti, kurie jau buvo nereikalingi kitoms komandoms. Treniravomės labai sunkiai tą savaitėlę. Ir aišku, pradėjom tikrai sunkiai. Mes pirmą ratą, atrodo, laimėjom galbūt net vienas varžybas, paskui laimėjom antrą ratą tris varžybas, paskui laimėjome keturias. Ir, man atrodo, paskutinį ratą mes laimėjome 6 ar 7 varžybas ir mes papuolėme į play-offus. Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dieną Valdemaras Chomičius dar kartą akcentavo tai, ko tikrai netrūko prieš beveik 30 metus. To jis palinkėjo ir šios dienos Lietuvai. Mes tikrai buvom labai vieningi, kada pradėjom kovoti prieš CSKA komandą. Ir paskui buvom vieningi, kada paskelbė nepriklausomybę. Bet paskui ta kasdienybė kažkur tą vienybę atitolino. Aš norėčiau pasinkėti, kad kiekvienais metais kovo 11 žmonės prisimintų, ant kiek buvom vieningi, ant kiek norėjome, kad ta Lietuva mūsų klestėtų, kad jinai būtų mėla visiems. Ir kad jie to nepamirštų, prisimintų, mylėtų ir džiaugtų su kiekviena akimirka, kada mes esame Lietuvoje ir kada mes galim vienas kitam padėti. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis.
Pavojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Labai dėl, ačiū, kad atėjot. Kol treneriai, jūs visada taip reikėt. O aš reikiu. Reikiu. Jeigu taip atvirai, tai gal vienas iš daugiausiai reikinčių. Bet aš jau pasižadu dabar po tavo laidos po truputį mažiau reikiu. Gerai? O krepšininkai dažnai neklauso? Dažnai. Reikia diržą jiems imti, įsivaizduoja. Gal reikia kaip karatėtų diržo užsidėti ar žibosius, ar kad geras bijotų, ar negeras. Kad bijotų, ne? Jo, va, ar geras ar negeras. Oi, kokia gera mintis, tikrai. O kokį įdomų tą diržą, kad labiau bijotų. Gal juoda iš karto užsidėta, ne? Jo, ir jie būtų įsigastų ir žiūrėtų, oi, čia aš nu, turiu geras. Nu, va, va, čia tai mintis. Kuris balas geriau žaidžia? Nu, kaip galima sakyti. Negalima nei vieno įskirti, nes abudu dar tik mėnesis yra atvažiavę, vienas rungtynės vienas geriau sužaidžia, kitas rungtynės kitas geriau sužaidžia. Tai vertinkim lygiai, tegu būna, gerai? Gerai. Kuris žaidėjas pats aukščiausias? Čia kur Lietuvoje ar kur? Bet kur. Bet kur? Kur matės. Nu tai, kur man, mūsų komandoje dabar Bristolis aukščiausias. Kur yra. Lietuvos lygoje, manau, Kupšas aukščiausias yra. Aš galiu žaisti ant duseliai, dar neturiu ūsų. Aišku, galiu. Aišku, biškį svorių dar ir viskas. Trenerė, ar mėgstat valgyti čipsus? Nu, tai galima sakyti 50-50. Nu, taip, gerai. Mėgstu. Trenerį, o ar mėgstat 50? Oi, nelabai mėgstu, man kaip tik praeitais metais suėjo 50. O koks čia, tai kaip sulauksi mano metų, 50 įsivaizduoji. O dabar nesenai 51 suėjo, jau jis senelis tapsiu, suprant. Blogas skaičius tas 50. Kada trenerį pirmą kartą pasibučiavo? Oi, taip, sutarėm, kad į šitą klausimą kitoj laidoje atsakysiu, gerai? Gerai. Bet man būtinai turėsiu tokį neįnėtsakys, tai daugiau nesakvėsiu. Būtinai paklausiu grįžęs pa žmoną, kad tiksliai žinočiau, kurią dieną viską, kada pirmą kartą pasibučiavo. Kas abės LKL, Žalgiris ar Rytas? O kaip tu norėtum? Tai. O kaip tu norėtum? Nu, Žalgiris. Nu, tada aš irgi už Žalgirį. Ačiū treneri, kad atėjot pas mane į laidą, jums sėkmės. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudė greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence.
Vichy Classic Tyras, išgrynintas sidabru. Tęsiame tiesioginį transliaciją iš Pasvalio. Čia LKL čempionato rungtynė, žaidžia vietos Pieno žvaigždės ir Kėdainių Nevėžis. Po dviejų kėlinių vienu tašku pirmauja svečiai iš Kėdainių. Savo ekranuose matote, matėte komandinę statistiką. Vienu metu Nevėžio persvara siekė ir 10 taškų. Pieno žvaigždės daugiausia priekyje buvo 3 taškais. Na, vienu metu pasvaliečiai laimėjo atkarpą 10-0, kai išlygino rezultatą 31-31. Beje, Nevėžis iš baudos aikštelės įmetė tik 12 taškų. Tuo tarpu varžovai net 24. Taigi aikštės šeimininkų komandoje blizgėjo puolime Viačeslavas Bobrovas, ne tik puolime, bet ir gynėsi jis neblogai. Per 14 minučių ukrainietis pelnė 15 taškų, atkovojo 5 kamuolius, surinko 19 naudingumo balų. Kas labai nesiseka kanadiečiui Jahensui Maniga, į žaidimo prametė visus 4 kartus, nepelnė nė taško. Tomo Lekūno sąskaitoje tik 3 taškai, Lisevičiaus 4, Nikita Balašovas antras pagal rezultatyvumą, Rusas pelnė 6 taškus, Varnas 2, Ausiais 4, Nevėžio komandoje pirmoji smuikų puolime griežė Tadas Edekerskis per 12 minučių, pelnės 12 taškų ir jo pataikymas 100%, įmetė visus 3 dvitaškius, vienintelį tritaškį ir visas 3 baudas. Jis atkovojo tik vieną kamulį, sukopė 12 naudingumo balų. 7 taškus įmetė Lesteris Medfordas, bet jis padarė jau 4 klaidas. Tik vieną tritaškį iš 7 pataikė šeimininkai, 3 taškai. Matulis. Patyrės krepšininkas smeigė 3 taškį. Na, per du, dabar tai buvo jau 6-asis Nevėžio 3 taškis iš 15 bandymų, neblogas pataikė. Ir Arturo Ausėjo 3 taškai. Per du kėlinius 12 baudų metė Pieno žvaigždės, pataikė 7, svečiai tik 5 kartus atakavo nuo baudų metimo linijos. Nevėžis po 2 kėlinių laimėjo kovą dėl atšokusių kamuolių 21-17. Zacharovas netaikliai vienas kitam sutrukdo Zacharovas ir Matulis ir Olisevičius iš viršaus. Kapitono 6 taškas, pasivei gynėsi Justas Tamulis, patikėjo varžovo klaidinamojo judesiu. Normantas tik 2 taškus surinko, po vieną rezultatyvų perdavimą. Hjūzas. Zacharovas atkovoja kamuolį. Beje, puikiai kontratakavo pirmoje žaidimo dalyje kėdainiškiai. Greitajame puolime surinko 14 taškų, kai šeimininkai 6. Ir Nevėžio atsarginių indėlis buvo didesnis, jie nestarto 5 žaidėjai, pelnė 27 taškus, Pieno žvaigždžių 20. Ir čia apsigina Normantas, bet Hjūzas toliau pašokdina Margerį ir pelno 2 taškus su pražanga. Dar kartą šis epizodas, po kontakto nugriuvo Nevėžio gynėjas, Pieno žvaigždės pirmauja 3 taškais ir minutės per traukėlę. Brandus, tirštas, sodraus skonio. O šis švelnus, lengvas, su gaivia rūgštele. Dvaro kefyras, skaniausia renkatės jūs. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa, asmens draudimas su pagalba. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė.
Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Rule number 2, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Beje, Šiauliuose šiauliečiai nirtingai priešinasi Kauno Žalgiriui. Ten antrojo kelnio pabaigoje rezultatas yra lygus 30. Tai yra Kaune. Aišku, vyksta rungtynės. Šiauliečiai nirtingai priešinasi Žalgiriui 34-34. Rezultatas. Ir Lietkabelis pirmauja prieš Utenos Juventus klubą ir antrojo kelnio pabaigoje 48-42, dar visai neseniai dviženklis buvo panevėžiečių pranašumas. Nu, čia pas mus irgi atkakli kova, dabar jau pieno žvaigždės priekė 45-42, kokia šiame kelinėje tik 3 taškus pelnė Nevėžis. Taigi 8-3 kelinio pradžioje laimi Pasvalio klubas. Steris Medfordas. Kamolis. Sudėtingas jo metimas nepasiekia tikslo. Ir Arturas Ausiais. Kurį laiką gydėsi traumą Latvijas, dabar jau pasveikęs Balašovas. Puikus, tiesiog puikus Lekūno perdavimas. Ir paskui Valašova nejudėjo kažkodėl Justas Tamulis, nesuskubo jam sutrukdyti. Medfordas per Valašovo iškeltą ranką pataiko žemiausias Nevėžio žaidėjas. Po driblingo iš trijų taškų zonos Kiuzas netaikliai. Ir kaip čia Staniulis netitvėrė Balašovo, apmaudžiai, kai Daniškiai neatkovoja kamulio. Staniulis griūna, taip čia pražanga. Ar ne, ar už vaidybą vis dėlto techninė? Taip, techninė pražanga už vaidybą. Jų metama viena bauda ir dar kamulys teks pieno žvaigždėms. Ir Giedriui Staniuliui yra šita techninė pražanga. Beje, Staniulis per du kelnius nepelnė nei taško ir padarė net 4 klaidas, surinko minus 3 naudingumo balus. Na ir Džeimsas Vudardas žaidimo pataikė tik kartą iš 5, tai neišnaudotas Nevėžio rezervas. Kiečio sąskaitoje tik 2 taškeliai. Lekūnas klysta, Tomas Lekūnas. Zacharovas ir jam per ranką sukerta Arturas Ausiais. Ausijos sąskaitoje 8 taškai, antras pagal rezultatyvumą šeimininkų gretose. Mulis, Karovas, Karovo prasiveržimas, netikslus, perdavimas Lesteriui Medfordui į aikštės kraštą. Ramūnas Virka savo auklėtinius ragino paspausti varžovus nuo galinės linijos, bet jie nepaklausė, gal per vėlą išgirdo trenerio nurodymą. Lekūnas turėjo atlikti perdavimą Balašovui. 4 minutės prabėgo 3 kelinyje. Nevėžio komandoje, kas nežaidė atsarginis žaidėjas Mauro Veljačičius. O pieno žvaigždžių komandoje nerungtyniavo jaunasis Šarūnas Valuta, taip pat ir solo toliau sėdignas Fedorovas. Lekūnas. Jo, tvirtose rankose kamuolys prieš Zacharovą. Ne, klysta Tomas Lekūnas.
nepatikėjo jo klaidinamų judesių Nevėžio legionierius iš Rusijos. Medfordas. 3 taškai. 49-47. Jūzas Ausiai veržia pro tą molį ir iš pokrepšio prameta Nikita Balašavas. Per daug užsuko kamulį. Molis Staniuliui. Šis suranda Sedekerskį ir jo metimą blokuoja Nikita Balašavas. Žaibiška kontrataka ir jos maigalyje Osvaldas Olisevičius. Labai trumpa Nevėžio ataka. Lesteris Medfordas toliau siautėja. Dar vienas jo tritaškis. 15-asis amerikiečio taškas. Jis jau žaidžia rezultatyviau. 12 surinkusi Sedekerskį. Ir čia vėl tas pats Staniulis ir Sedekerskis dviese prie vieno varžovo. Perdavimas ir Balašovas prašo keitimo. Jau kvapo trūksta rusui. Daug išeikvojo energijos. Zacharovas pašokdina Balašovą. Veržės iki galo ir pelno taškus. Zacharovas pelnė 7-ąjį tašką. Olisevičius. Puiki Olisevičiaus atkarpa šiame kelinyje. 56-52. Zachara užtvarą Medfordui. Hjūzas griebė už kamulio. Medfordas jį išsaugo, patakuoja netaikliai. Ir vėl greitai, labai greitai bėga Gedimino Petrausko auklidiniai. Hjūzas nepataiko. Arturas Sausiais iš krašto. Niekas, visiškai niekas jam netrukdė. Mulis Zacharovoj. 3 rūsų taškai. Pagavo gerą bangą legionierius. Žaidžia tik trečiasias rungtynės Nevėžio komandoje. Taigi pastaruoju metu komandos nuolat keičiasi tritaškiais. Labai rezultatyvus kelinys. 18-16 jį laimi pieno žvaigždės. Toliau visiškai lygi kova. Johansas Maniga dabar diriguoja pieno žvaigždžių puolimui. Čia Volkus išmušė kamuliausiai. Bet Latvis nesutriko. 2 jo taškai. Medfordas rodo, kokį reikia atlikti derinį. Sedekerskis. Rašta Medfordui. Tad ar pro nugarą prakišo kamuolį Medfordas Woodardui. Netikslus amerikiečių šūvis. Maniga. Ausijis. Ir išskaito taškus Artūras Šukys. Latvis dar stos prie baudų metimų linijos. Gedrius Staniulį keičia Cvirką. Čia leidžia į kovą Margerį Normantą. Labai prastos kol kas Staniulio rungtynės, nepelnė nė taško, surinko 3 pražangas. Ir Ausiai keičia Martynas Varnas. Ausiai įsipelnės 13 taškų. Brovo sąskaitoje 15. Normantas suveržia pro Manigą, Bobrovas prie Normanto ir žingsniai Tadui Sedekerskiui. Dirkšta pyksta Ramūnas Cvirka. Mauro Melijačičių metai kovo Ramūnas Cvirka, nuo šiai labai piktas, labai emocingas yra Nevėžio vyriausiasis treneris.
Nu, tokio įsiaudrinusio seniai neteko matyti, bet Cvirka praėjusį sezoną treniravo Pieno žvaigždės. To vėl grįžo į Kėdainius. Pirmoji Woodardo asmeninė pražanga. Aišku, Nevėžio komandai reikia didesnio šio amerikiečio indėlio, kas yra sukrapštęs tik du taškus. Mauro Viliečius, kuratas pirmą kartą šiandien ant parketo. Lekūnas lieka nedengiamas prie tritaškio linijos. 64-55, didžiausias Pieno žvaigždžių atotrūkis šiandien. Vardas, vaidžia individualiai prieš Manigą, suklumpa amerikietis, Volkus pagauna kamulį ir mina galinė linija Nevėžio polės. Agresyvi šeimininkų gynyba vėl privertė suklysti svečius. Visevičius ir Manigą spaudė prie galinės linijos varžovą. Ir šis pažeidė taisyklės. Minutė 47 iki trečio kelnio pabaigos. Maniga vadinamas jis jau flauteris. Jeigu Nevėžis šiandien pralaivės, tai bus jau penktoji iš eilės nesėkmė Lietuvos krepšinio lygoje. Dekerskis prasiveržė pro Lekūną, bet iš esmės gerai gynėsi Lekūnas ir privertė varžovą atlikti labai nepatogų metimą kairę ranką. Dvi ženklis Pieno žvaigždžių pranašumas. Šiame kelinyje jau 28 taškus pelnė Gedimino Petrausko auklėtiniai, varžovai 16. Dar kart Lekūnas be priežiūros. Na, galbūt yra susitarę rizikuoti ties Lekūnų, nes jis nėra geras metikas, bet šiandien pataiko Tomas iš toli. Ir tolsta, toliau tolsta Pieno žvaigždės. Mauro Galijatičius prasižengia Džahensas Maniga. Kratas mes dvi baudas. Jau didžiausia Pieno žvaigždžių persvara, 14 taškų jau skiria komandas. Gi trečiasis kelinys gali tapti lūžio momentu šioje dvikovoje. 15 klaidų padarė jau Kėdainiškiai, 9 kartus suklydo šeimininkai. Iki šio mačio LKL pirminybėse rečiau klysdavo Nevėžis, padarydavo tik po 13.8 klaidos, tai buvo neblogas rezultatas, penktoji vieta. Pieno žvaigždžių agresyvi gynyba davė vaisių, pagal perimtus kamulius, antrą vietą lygoje užima pasvaliečiai, vagė net po 9 kamulius vidutiniškai. Šio epizodo pakartojimas, Bobrovas nenori sutikti su teisėjo sprendimu. Ir Bobrovas. Molys išsisaka iš lanko. O Medfordo rankos kamuolys paliko aikštę. Varnas. Pjauna lankas kamuolį, niekas iš pasvaliečių dėl jo nekovoja. Sadekerskis. Lieka 10 sekundžių iki kelnio pabaigos. Woodardas, prie jo Lekūnas. Woodardas veržiasi ir nesportinė pražanga. Turas Šukys traktavo, jog nebuvo jokio bandymo žaisti į kamulį. Griebėsi už galvos Lekūnas.
Taip, tai yra nesportinė. Dar kamuolys atiteks Nevėžiui. Jį gali brangiai kainuoti Pasvalio klubui polėjo pražanga. Lieka 4 sekundės ir 60-osios. Medfordas priima kamuolį, 3 sekundės. Medfordas po driblingo iš toli netaikliai. Taigi po 3 ketvirčių, 69-59, pirmauja pieno žvaigždės. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. 59-59. Pirmauja pieno žvaigždės. Šeimininkai 11 taškų skirtumų laimėjo trečiąjį kėlinį. Net 31 tašką pelnė pasvaliečiai per trečiąjį ketvirtį. Praleido 20, taigi labai rezultatyvus kėlinys. Jis sugebėjo perlaužti rungtynių eigą šitie šeimininkai. O kita vertus, dar prieš akis 10 minučių prisiminkime praėjusią šių komandų tarpusavio dvikovą, kaip minėjau, ne 22 taškais. Pirmavo pieno žvaigždės, sugebėjo išbarstyti tą persvarą tik pačioje dvikovos pabaigoje. Palaužė svečius iš Kėdainių. Dabar pauzė. Techninės problemėlės. Maniga. Dobrovai. Varnas. Ausiais prameta ir Zacharovas išmuša kamulį. Rusas rodo, jog Kulisevičius dar jį lietė. Teisėjo nuomonė yra kitokia. Arčiau buvo arbitras Rytis Sabas, viską puikiai matė. Maniga. Neria po krepšiu. Veržiasi į kairę, metė dešinę ranką kanadietis, didina skirtumą iki 12 taškų. Tikrai pasvaliečiams trūksta jėgos po krepšiu, kai išvyko Vladislavas Koreniukas. Neturi tokių galingų staugių, kaip tarkim Vyčeslavas Bobrovas Nevėžio ekipa. Brėliui Maldūnui trūksta ir centimetrų, trūksta ir fizinės jėgos. Zacharovas nepataiko, labai aukštai kyla Maniga. Pražanga Lisevičiui, nustumė jis Maldūną. Prilaikė rankomis taip, vienas žvaigždžių polėjo savo oponentą. Visiškai teisus yra arbitras.
Rudardas. Balašovo vadinamasis stepautas, spėja grįžti prie Maldūno, į dešinę pusę veržiasi Vudardas. Tai nėra jo arkliukas, prasiveržimas į dešinę pusę ir sužingsniavo Nevėžio legionierius. Prastos rungtynės jam, pelnęs 4 taškus Vudardas. Klysta šeimininkai, Maldūnas. Krašta Vudardo, reikia pataikyti, o taškų nėra. Bet Vudardas vos neištaisė savo klaidos. Lisevičius, Maniga. Ir pataiko, Džohensas Maniga. Prieš tai buvo, nekrito jam tritaškai šiandien, nutraukė šiandien sėkmių seriją. Pieno žvaigždžių vėl didžiausia persvara ir minutės per traukėlį, kurios paprašė ir Ramūnas Cvirka. BetSafe. Lažybos. Kazino. Vichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Ar skanu? Toks skanus, kad trūksta žodžių. Daumantų majonezas exclusive. Ir galite pasigrožėti pieno žvaigždžių šokėjomis. Pieno žvaigždės vis tvirčiau ir tvirčiau artėja prie dar vienos pergalės, tai būtų 10-asis pieno žvaigždžių laimėjimas. Na ir komanda, jeigu šiandien Juventus pralaimėtų Lietkabeliui, pieno žvaigždės jau vieną pergalę lenktų Utenos klubą. Jeigu pralaimėtų šiauliečiai Žalgirį, pieno žvaigždės pasivytų Šiaulius. Dekerskis sutrukdė, jam Balašovas, Rusas liečia tą domestą kamulį. Ausiais. Maniga. Dekerskis bandė perimti kamulį, prašoko gynyboje. Nerezultatyvi šeimininko ataka, Zacharovas skuodžia į priekį. Vudardas po driblingo, pagaliau kamuolys krepšyje. Šeštasis Vudardo taškas. Ausiais prie jo Vudardas. Neskuba šeimininkai. Ausiais į kraštą Lisevičių ir pastarasis mina šoninę liniją. Kvietimas Pasvalio ekipoje, aikštėje Trevonas Hjūzas, keičia Artūrą Ausiai, amerikietis. Šiai sėkmingai verčiasi ir be Šoši ir Babrausko pieno žvaigždės. Be jų ir iškovojo pergalę svečiuose, Bibėl čempionato pusfinalio pirmosiose rungtynėse. Sėdikerskis atsidengė baudos aikštelėje, pražanga prieš jį. Trečioji komandinė pieno žvaigždėms. Maniga prasižengė trečiąjį kartą. Nevėžiu šiame kelinėje dar nei karto nepažeidė taisyklių. Ir Lisevičių keičia Lekūnas. Lekūnas šiandien žaidžia naudingai. Pelnės 9 taškus. Išsijuosias darbuojas ir gynyboje. Medfordas žaidžia pats, žaidžia vienas. Prameta, aukštai kyla Sedekerskis. Pražanga Trevonui Hjūzui. Griebė už rankos Nevėžio Pauliai. Vai, trūksta centimetrų, kaip minėjau, jėgos Nevėžiui po krepšiais. Aukščiausias dabar krepšininkas Nevėžio ekipoje yra Giedrius Staniulis, kurio augis 2,5 m, Maldūno 2,4 m.
Zacharovas. Tikrai gera, gera taisyklinga metimo technika, puikiai sukasi kamuolys. 13-asis Zacharovo taškas, jis tampa antru pagal rezultatyvumą Nevėžio žaidėjų. Medfordas surinkęs 15, Dedekerskis 12. Išsklaidyta gynyba, Varnas prameta štoli. Medfordas Vodardoj! Aukštai kyla Vudardas, taškų nėra, bet yra pražanga ir metamas baudos. Geras Medfordo perdavimas. Ir Gediminas Petrauskas dar prašo pertraukėlės varžovai, sumažino atsilikimą iki 10 taškų. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza – taikliausias pasirinkimas. Tris kartus daugiau pieno, tris kartus daugiau baltymų. Pieno žvaigždžių graikiškas jogurtas. Bichy Classic – tyras, išgrynintas sidabru. Klasiokai, negalėsiu dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Tęsiame transliaciją iš Pasvalio. Ir Panevėžio Lietkabelis jau 61-45. Pirma prieš Utenos Juventus klubą ir Panevėžiečiai artėja prie 17 pergalės. Ten vyksta trečiasis kelnys, trečiajame kelnyje Žalgiris šiek tiek atsiplėšė nuo Šiaulių, bet Šiauliečiai toliau nirtingai priešinasi. Jie pralaimi LKL čempionato lyderiams 39-46. O čia Pasvalyje 74-64 pieno žvaigždžių naudai, laiko dar gana daug. Vudardas gali sumažinti varžovų persvarą iki 8 taškų. Dar 6 minutės ir 19 sekundžių lieka. Ir atidina savo kukraitį. Liniją užmynė Jamesas Vudardas ir taškas yra neįskaitytas. Na, o dabar taškai Nevėžio yra aukso vertės. Koks apmaudus nesusipratimas. Įskaitomas vienas taškas. Presingas nuo galinės linijos. Puikus spaudimas. Zacharovas gal kiek ir paskubėjo. Ir vis dėlto nepavyksta Sedekerskiui atkovoti kamuolio dviejų varžovų apsuptyje. Na, Nevėžio sudėtis žema, daug gynėjų, taigi tikrai gali paspausti varžovus visoje aikštėje. Ramūno Cvirkos auklėjai, bet kaip paleidžia Revoną Kiuzą, Leisteris Medfordas. Kirtoj baudos aikštelė, pagrindinis vienas žvaigždžių žaidėjas. Ir 76-65. Medfordas klaidina gražiai Hiusą. Koks perdavimas Maldūnui! Nu, fantastiškas buvo perdavimas. Wow! Apsisuko Nevėžio žaidėjas. Perdavimas pro nugarą Gabrieliui Maldūnui. Vienas gražiausių šio mačo momentų. Tai aukštai šoko. Nevėžio mažylis. Nevėžis dar kaunasi. Tai nesudeda ginklo. Nesudreba Maldūno ranka. Tai Nevėžio atsarginių žaidėjų solos. Nuotaikos nekokios, bet nu, dar niekas neprarasta. Hiusas. Ausiai. Nulašo užtvarą Hiusui. Ir Hiusas įmeta, šalia stovėjo Zacharovas, nebesuspėjo sutrukdyti varžovų gynėjai. Labai labai svarbus pieno žvaigždžių tritaškis. Jau atrodo bando kabintis Kėdainiškiai ir vėl jų entuziazmą atšaldo tokie varžovų metimai.
Dekerskis kairė ranka, taškų nėra, nepavyksta kamuolį atkovoti ir Maldūnui. Ausiais atgal Hjuzui, Hjuzas neskuba. Dabar laikas yra pieno žvaigždžių, sąjungininkas. Palaša užsvaro Hjuzas, nėra į baudos aikštelę. Ties klaidos riba, žaidė pieno žvaigždės. Likūnas prameta ir kamuolys aikštė paliko nuo Tremono Hjuzo. Įdomi statistikos detalė, pieno žvaigždė šiame kelinėje prasižengė 5 kartus, Nevėžis nesikio. Tomulis prameta iš pokrepšio, Maldūnas gauna stogą nuo Balašovo. Atakai 3 sekundės, reikia mesti vieną, Vudardas iš labai toli. Kosminis Vudardo metimas veik iš 9 metrų. 79-70, dar ne vakaras Pasvalyje. Tai vadinamai pick and pop žaidžia dabar šeimininkai ir su Balašovu galima sužaisti šį derinį, kadangi jis gali įmesti iš toli. Užmynė kiekvieną tritaškio liniją. Oi, paslėptas Normanto perdavimas ir Maldūnas įsigudrina nepataikyti, būdamas laisvas iš pokrepšio. Žvaigždžių derinys, kol kas statiška atakausiai įsimas iniciatyvos. Pritraukia prie savęs du varžovus ir kaip ant lėkštutės padeda kamuolį Balašovui, pastarajam liko atlikti tik formalumą. Pražanga polime. Gediminas Petrauskas, jo asistentas Virginijus ir vien suolo ir traumuotas Stepanas Bobrauskas. Buvo plyšęs kairės rankos raumuo, netoli peties, dar reikės ištraukti siūlės. Pieno žvaigždžių kapitonui pasirengęs, galbūt greitai grįžti į rikiuotę. Galbūt kitą savaitę, galbūt dar šiek tiek vėliau. Nusisukęs buvo Staniulis, Vobrovas pagauna kamuolį ir nesunkiai įveikia vienas prieš vieną savo priešininką. 85-70, Nevėžio situacija kritiška, dar vieną minutės pertraukėlė. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza – taikliausias pasirinkimas. Tris kartus daugiau pieno, tris kartus daugiau baltymų. Pieno žvaigždžių graikiškas jogurtas. Bichy Classic – tyras, išgrynintas sidabru. Klasiokai, negalėsiu dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais euro jackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Nevėžio krepšininkams jau reikia stebuklo, kad šiandien išneštų sveiką kailį iš Pasvalio. 15 taškų skirtumo atsilieka Ramūno Cvirkos auklėtiniai, jau lieka tik 2 minutės ir 48 sekundės. 3 taškių statistika, 11 iš 27 pataikė šeimininkai, taigi net 27 kartus jie atakavo iš toli. Na, dabar Nevėžio reikia labai trumpinti atakas, jeigu dar, aišku, svečiai galvoja apie pergalę. Vudardas meta, na, teisingai daro, nebėra kitos išeities. Na ir šis nepataikymas turbūt jau beveik galutinai išlugdo Nevėžio viltį šiandien.
Trečią kartą šį sezoną, trečią kartą iš trijų įveiks Nevėžį pieno žvaigždės. Lika tik 2 minutės 15 sekundžių, na ką gali dar padaryti Kėdainių krepšininkai, tai sušvelninti skirtumą ir garbingiau pralaimėti šį mačą. Beje, Nevėžis šį sezoną svečiuose iškovojęs 3 pergalės, tiek pat kiek ir namie. O pieno žvaigždė savo aikštėje dabar laimės 7 kartą. Suklupo 6 sėkius savo žiūrovų akivaizdą šį sezoną LKL čempionate pasvaliečiai. Na, šiandien labai labai blogos rungtynės Giedriui Staniuliui. Tik dabar jis pelno pirmąjį tašką. Per pirmasias dvieją savo rungtynes vidutiniškai metė po 11 taškų, atkovojo net po 7,5 kamulio, čia klysta šeimininkai. Bekerski Zacharovo, šis šauna ir pataiko Zacharovas. Kas geriausias jo rungtynės LKL. 17 taškų įmetė Rusas, jis rezultatyviausias Nevėžio žaidėjas. 40 lieka, dvi ženklė vieno žvaigždžių persvara. Netikslus Kiuzo perdavimas, reikia skubėti svečiam, Zacharovas. Puikus perdavimas Sedekerskiui ir lieka 8 taškai, gal per anksti, kiek pradėjau laidoti Nevėžį. Minutė 31 sekundė lieka per traukėlę. Litagra platus prekybos tinklas visoje Lietuvoje. Litagra oficialus atstovas Lietuvoje daugelio pasaulyje žinomų prekinių ženklų, skirtų žemės ūkiui. Litagra patikimas jūsų partneris. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Rule number one. In flavor we trust. Change your soda. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Ir šių laikai baigėsi. Finby.lt pirmas draugiškas būdas skolintis. 85-77 ir šiokia tokia intrigėlė išlieka. Pagarba Nevėžio komandai, kuri kaunasi iš paskutiniųjų, kaunasi iki galo. Na, pieno žvaigždžių krepšininkai atrodo visiškai sustojo, matyt jau pamanė, kad darbas yra atliktas. Čia eiti į dušą dar anksti, reikia pergalingai pabaigti rungtynes. Neprasižengė Nevėžio komanda. Vieną komandinę. Marinuoja laiką Trevinos Liusas, na, teisingas sprendimas. 5 sekundės, jau reikia imtis aktyvių veiksmų. Varnas! Ir Sedekerskis apgina savo į krepšį. Medfordas. Reikia greitos atakos Nevėžiui, neleidžia varžovai atakuoti. Paskutinė minutė, nu Medfordas reikia greičiau. Priimti sprendimą, prasiveržia ir pelno taškus iš pokrepšio Nevėžio į žaidėjas. 85-79, skirtumas 6 taškai. Na dabar gali būti Meškos paslauga Kėdainių ekipai, kadangi ji turi tik vieną pražangą, baudos nebus metamos. Na jie ir neprasižengė Kėdainiškiai. O gal reikėjo pradėti prasiženginėti, nes dabar laiko liks jau labai mažai. Jūsų sudėtingas metimas, netaiklus. 25 sekundės. Medfordas.
Pražanga, 3 taškai ir pražanga, neįtikėtina. 85, 82, kas darosi Pasvalyje? Tritaškis yra įskaitomas, 85, 82. Taip, toks turi būti rezultatas, žiūrėsime, kiek vieną baudą parodė teisėjas. Ir Artūras Šukys pasitelkė vaizdo peržiūrą ir tikrai iš trijų taškų zonos metė Lesteris Medfordas. Dar neseniai 16 taškų pranašumą turėjo Pasvalio komanda. Ir atrodo užmygo aikštėje pasvaliečiai. Jau tikrai atrodė, kad pergalė turi savo kišenėje pieno žvaigždžių komandą. Artūras Šukys dar žiūri ir nemynė linijos Lesteris Medfordas. Na, ties riba, mynė ar nemynė? Atrodo, kad nemynė linijos. 3 taškai skaityti, 85-82. Na, čia būtų tikras stebuklas, jeigu Nevėžis išsigelbėtų šioje dvikovoje. Lieka dar 22,6 sekundės. Vienas baudos metimas. Yra. Na, dabar reikės pradėti na, prasižinginėti Nevėžio, jeigu nepavyks perimti kamuolio. O čia minutės per traukelę. Brandus, tirštas, sodraus skonio. O šis švelnus, lengvas, su gaivia rūgštele. Dvaro kefyras. Skaniausia renkatės jūs. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Rule number two. You gotta stick with it. Canes. Change your soda. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Kiršių laikai baigėsi. Findy.lt pirmas draugiškas būdas skolintis. Kaip netikėtai sugrįžo į intrigą Pasvalyje. Dar maždaug prieš 3 minutės, kiek mažiau, komanda skiria 16 taškų. Dabar lieka tik 2. 33 taškų metai šeimininkai pataikė 13, lieka beveik 23 sekundės ir dabar Nevėžio krepšininkams reikia pasistengti perimti kamuolį. Jeigu nepavyks iškart prasižinginėti, dabar neįnauda Nevėžiai, kad komanda turi tik vieną komandinę pražangą. Lisevičius šiaip taip gražina kamuolį Balašovai, tai pražanga. Prabėgo sekundį ir 60-osios ir kuo greičiau prasižinginėti svečiams, jeigu, aišku, nepavyks perimti kamulio. Dabar antroji komandinė reikės dar 3 kartus prasižengti, kad varžovai stotų prie baudų metimų linijos. Sedekerskių pražanga. Labai mažai sugaišo čia Nevėžis. Trys komandinės, lieka 20 sekundžių ir 20-osios. Maniga, oi, reikia atsargesniam būti Zacharovui, taip galima užsidirbti ir nesportinę pražangą. Vis tokios pražangos riba, žaidė legionierius iš Rusijos, Alisevičius. 4 komandinės. O kaipgi ne, tik dabar sugebėjo, ne, dar nesugebėjo prasižengti. Neįtikėtina. Kaip ilgai nesugebėjo prasižengti Nevėžio krepšininkai. Na, aišku, jie ir saugojasi nesportinės pražangos. Nenorėjo gal prasižengti prieš Olisevičių, prieš Kiusą, bet jau laiko mažai. Jeigu dabar Maniga sumes abi baudas, Nevėžis turbūt nebeišsikampanos.
Taigi, Maniga met šį sezoną, jis baudas metą tikrai solidžiai, 86% taiklumo. Kai bandė prasižengti Nevėžio krepšininkai, nepavyko jiems to padaryti. Na ką, 87-83. Nebeturi pertraukėlių Ramūnas Tvirka. Užtat Nevėžio situacija sunkesnė, kad iš savo aikštės pusės kamulyje gražins į žaidimą, keičia Staniulį Ramūnas Tvirka. Galbūt dabar reikia ir ilgo perdavimo. Medfordas. Meta Medfordas, nepataiko ir tai yra viskas. Dar pražanga užfiksuota, bet jau nuliai išvieslintėje. Taigi pieno žvaigždės iškovoja pergalę. Sekundė, taigi dar šiokia tokia viltis rusena Nevėžiai. Reikia tyčia pramesti antrąjį, aišku, būtina Zacharovui pataikyti pirmąją baudą, tiesiog būtina. Ir antrą pramesti tyčia ir geriau stipriai trenkti kamuolį į lanką, pataikyti į lanko, tarkim, priekinę dalį. Kamuolys atšoktų kuo toliau, Zacharovas nepataiko baudos ir tai jau yra viskas. Dabar jau nėra prasmės ir nepataikyti, įmeta Rusas, viena sekundė. Viskas, 87-84, vai sunkia pergalę švenčia pieno žvaigždės. Ir galima pagirti Nevėžio žaidėjus, kad jie nesudėjo ginklų, kovėsi iki pat galo ir kaip reikiant išgazdino varžovus. Vos nesukūrė stebuklo Ramūno Cvirkos auklėtiniai, bet triumfuoja pieno žvaigždės 10 kartą šį sezoną. Nevėžis patirė dar vieną nesėkmę. Ir Kėdainių klubo sąskaitoje lieka 6 pergalės ir 9 prieš paskutinę vietą. Šį mačą jums komentavo Vaidas Čeponis. Ačiū, kad žiūrėjote. Atsisveikinu iki rydienos Vilniaus Lietuvos ryto ir Klaipėdos Neptūno rungtynių. Viso geriausio. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Bichy Classic, tyras, išgrynintas sidabru. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa, asmens draudimas su pagalba. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų.